Nu šiandien kiek lengvesnė diena. Daug kelio, asfaltų, gyvenviečių, miestelių buvo, tai tiesiog reiškia, davė mums pailsėti po vakarykščio laipiojimo sienomis, kaip aš sakau, žinai. Tai va, tai dabar toks vieškelis. Va, toksai yra vieškelis, nu čia 5 kilometrai jo iki greičiausiai mes ten atliksim. Ten miestelį, nes eglė yra su kojom biški. Jinai sveikatos turi, bet ten yra nutrintų vietų ir skauda jai. Tai va, tai pažiūrėsiu. Šiaip mėgstu va šitą ėjimą. O šitaip galėčiau nueiti iš tikrųjų be galo toli. Nepavargčiau. Biški jau mano kojos tai sveikos, bet va batus pradeda vienas atsilupinėti gumą tenai šonė. Nežinau, ten mačiau buvo prisiūtas kažkada, tai gal reiks bandyti kažkaip prisiūti savo, žinai, arba tiesiog užteks iki Santiago to bato. Jeigu tik lietaus nebus, o Galicijoje greičiausiai jau nebus. Nors Galicijoje yra lietaus tenai. Tokie. Va, tai. Jau netrukus čia. Šiaip mums mažiau negu 200 km jau liko iki Santiago eiti. Ir tais, įskaitant tai, kad mes turime kiek šiandien yra 8 diena. Tai 15 savaitę, per savaitę reikėtų nueiti. Nėra mažai tas, žinai, tai kažkaip tai reikia irgi tos disciplinos tokios turėti, žinai, kad galėtum savo pasiryžęs tą dalyką daryti, žinai. Jo čia, nors jau atrodo smagu. Ir yra smagu, bet reikia kažkaip tai vis tiek turėti savo tokius, žinai. O dabar yra jau tikriausiai jau 4 valanda. Nu ir skaityk, Kamino kelias, jisai yra ne tik tais ėjimas. Yra dar įsitaisimas, apsigyvenimas, ateini alberge. Reikia susirasti, kur miegoti, ne visos jau dirba. Kai kurios gali būti jau gana gerai pripildytas, jau žinai, jau yra mažai, tokių gausių, kur didelės yra. Tai va, gal tiesiog tarpinėse dar, jeigu palaiko žmonės, tai kažkaip tai dar galima, nes daugiausiai parašyta ten till November, iki lapkričio. Žinai, tai yra. Plius, yra kažkokie rūbai, kuriuos ten reikia įsiskalbti. Žinoti, kad jiems laikas džiūti turi būti. Irgi, kad reikės dar pavalgyti. Ir nesuvėluoti eit miegoti, nes nakties miegas yra žiauriai gydantis. Šiaip jau, žinai, nusipirkau šiandien tokio kremo nugarai, kad ten sakė, jis ir vėsinantis, ten šaldantis yra, žinai, biški geriau. Tai man nugara yra, vakare traukia koją, jau kad aš ten lipau žemyn, žinai, ten gali kiek nori zigzagais eit, griovy zigzago nepadarysi. Ten yra po vieną laiptelį žemyn, skaityk, ir dar ne bet kokį. Vienas aukštas, kitas ten lėkštas yra. Tai irgi tokie dalykai. Tai va, tai. Jo, pagalvoju, 1500 metrų leidomės. Nežinau, nesileidom jau visus 1500. Ten gal 1000 metrų vis tiek, bet lipi. Jau atrodo jau nulipai. Pažiūri kažkur tai pro tarpelį. Eina savo, nesimato dugno dar. Tai va, reikės mums dabar šiandien iki tos albergės. Laikau biški čia kaip ir poilsis mums ėjimas, nes rytoj
Vėl bus matyt kalniukas kažkoks, tai sako. Ten, nu, pagal altitudės brėžia, kad yra aukštuma, reikės į ją lipti. Na ir paskui nulipti. Gal nebus nulipimas toks status, toksai grėsmingai status. Tai irgi tas man labai patiktų. Žinai, tai va, ką žinau. O Eglė uždainavo priekį eidama netgi. A, jinai klausosi muzikos ausinėse, tas irgi padeda, žinai. Aš ausinės tai palikau Vilniuje, užmiršau jas, norėjau nusipirkti, bet paskui sakau, ne, žinai, kažkaip tai įpratau be jų čia, žinai, klausytis visko. Žinai, o jeigu reiktų kartais pakalbinti žmogų kokį, arba sutinki kaimyną kely, tai irgi kažkaip tą ausinę įsitraukti, žinai. Nors eina čia su ausinėm, jie klausosi visokio dalyko, žinai. Na, visokio čia to žmonių yra. Taigi, savo draugės jaunasias paleidom kažkur, jos nubėgo į priekį ten, kai buvo. Pradžiai buvo tokia gera, graži tokia kompanija, žinai. Ir jaunų žmonių buvo. Dabar kiek eina, tai arba korėjiečiai šalia kažkur greta, arba kažkokie vyresni amžiaus poros, gal eina netgi, žinai, tokie, nu, moteris kažkokios tai. Tai va, neaišku, čia, žinai, kaip tas išsidėsto kelyje, tie piligrimai. Tai pažiūrėsim. Gerai.